Taigi, aš atsiprašau labai, noriu dar pakartoti tą dainą. 12 min. 14, ne, 1 val. 30 minučių, kiek variantų kartuosiu, nežinau, bet noriu, kad jinai būtų labai tvarkingai. Taip, ar girdėjai, širdis tau dainavo? Ar girdėjai, dainavo man vėjas? Ne, ar girdėjai, širdis tau dainavo, Raibūna? Taigi, pabandom dar kartą. Ar matei tu, kai debesis plaukė, pas tave neieškojau aš kelių, pas tave širdis mano prišaukė, pas tave neieškojau aš kelių. Pas tave širdis mano vėjai šaukė. Ar girdėjai, širdis tau dainavo? Ar girdėjai, tai stipriai plakė? Ar jautėjai, kaip tave širdis šaukė? Pas tave jau suradu. Taka, ar jauti, kaip tave širdis šaukė, pas tave jau suradusi. Taka. Aš girdėjau, dainavo man vėjas. Aš mačiau, kaip dangų žvaigždė šoko. Ir jutau, kaip sušilusio širdis jau vienodų ritmų plakti išmoko. Aš jutau, kaip sušilusio širdis jau vienodų ritmų plakti išmokų. Lėkimės per gyvenimo vingius. Dienos bėgo per gilis romi upė. Niekur tik jos kubik nereikėjo, bandos daužė jos narai prisisuka. Niekur tik jau skubėt nereikėjo, bandas daužė jos narai įsisukę. Bandas daužė jos narai įsisukę. Thank you.
širdis tau dainavo. Ar girdėjai, kaip stipriai jį plakė? Ar jautėjai, kaip tavo širdis šaukė? Pas tavą jau suradusi taką. Ar jautėjai, kaip tavo širdis šaukė? Pas tavą jau suradusi taką. Taka. Taip, antras variantas. Atrodo, kad tas truputį gal bus tvarkingesnis. Ačiū.